Sveiki sugrįžę į Cido areną. Dar kartą labas vakaras krepšinio aistruoliams. Draugės statusą didelis. Modernas. Nilsas Gifai. Ir tai jo metimai. Sprendžiant iš sezono pradžios Emanueliui Mudijai žaidime vienas prieš vieną bus visiškai atlapotas. Žalgiris arčiau krepšio. Žemaičiui numestas kamuolys. Vėluoja Mudijai. Ir dar kartą. Ir nestabilus metikas yra. O, ir Berzinis kaip vėluoja gynyboje. Jis lipo į medį, Berzinis, 3 taškai. Ir vėl, Nybo paieškos ir dabar kur kas sėkmingas Lietkabelio pusėje. Taip, Milaknis pataiko iš 3 taškų klubo vadovai. Pavaišinas Milaknis perskaitė Žemaičio planus ir Geoffrey Lovernas didina Žalgirio persvarą. Ir Emanuelis Mudijai gynyboje. Gebėjo įveikti Latvijoje 1-1. Ir priverstinis, bet taiklus Panajočio Kalaizakio metimas braukiantis. Galinti priekinė linija prieš kurią, bet taip LK lygoje niekas nieko negalėjo padaryti. O čia. Čianakas. Radičevičiaus metimas iš 3 taškų zonos. Tai jau staigmena. Skonį šiandien. Lipkevičius, čia jo taškas, 3 taškai. Kokia aukšta trajektorija. Šioje stoli bandė Lipkevičius nurasti po krepšių Nybo, o čia... Štai taip, uždaro kėlinį Nikola Radičevičius. Lipkevičiui mestas kamuolys, šis nusimeta Giedraičiui ir Giedraičiui gera proga, 3 taškai. Rekordinė Lipkevičius. Lipkevičius. Ir 9-0. Taip, čia nuo kominutės pertraukėlė. Vaidino traukinėse Lekavičius iš 3 taškų zonos. Dar vienas taiklus metimas. Nebespėja Lietkabelio. Nėra atmestina. Dovydas Giedraitis. Nybo blokas kamuolys. Lietkabeliui Berzinis nieko nelaukęs iš 3 taškų zonos. Netaiklus jo metimas ir Kauno Žalgirio komanda lieka sausa. Besaip LKL pirmenybėse lieka be pralaimėjimų. 73-69. 11 kartų iš eilės LKL čempionai. Pergalingai žygį tęsia į...